Aš labai labai, tikrai nuoširdžiai, labai labai norėčiau pristatyti savo kitą svečią taip, kaip jis pristatinėja savo mylimą komandą, bet aš net nebandysiu, nes tai bus visiškas feilas, fiasko ir jau geriau man net ir nemėginti lygintis. Todėl pasakysiu paprastai, šį vakarą čia mano svečio kėdėje aktorius, režisierius, labai įdomus žmogus ir Kauno Žalgirio gerklė. Taip pasakyčiau. Andrius Žiūrauskas, pasitikime. Labą vakarą. Labą vakarą. Labas vakaras. Mėla malonu. Mėla malonu. Sveiki. Sveiki, gyvi. Gerai pristačiau? Labai gerai pristatė. Iš tikrųjų labai mielai. Manęs iš tikrųjų jau ir prieš laidą pas Andrių kažkaip visai, ir ne tik šitoje vietoje, man sako, jei galėtum kaip nors vat, išbėgti taip pat kaip Žalgirio arenui ir ką nors šūktelt. Mhm. Ir aš esu gyvenime tai bandęs daryti ne Žalgirio arenui. Bet netgi Žalgirio arenui, kai aš tai darau, atsiranda visą laiką komentatorių, kurie sako, ko tas durnius taip priekia. Taip, kas negerai jam? Tai Žalgirio arenui tai dar tinka, yra labai daug žmonių, kurie tai mėgsta. Bet jeigu aš pradėčiau tai daryti visur... Namuose. Namuose aš tą darau. Ai, darat namu? Namuose aš tą darau. Grįžtat iš darbo, tai darot. Labas vakar! Bet tada mano šunys slepiasi. Kaukia. Gerai, o pavyzdžiui, yra, ar kiekvienas išėjimas prieš 15 tūkstančių sirgalių į tą pritemdytą areną yra tas pats? Ar jūs turite kažkokius ritualus, kuriuos jūs... Na, padarot, ar... yra iš tikrųjų, ir čia be pokšto, be jokio humoro, yra tai, kad aš, kada jau pamatau, kad jau ta arena pipilnė, aš pradedu daryti savo kažkokius kalbos padargų mankštas, ten mame, mėmimomu, ir aš labai tikiuosi, kad niekada manęs nenufilmuos tai, nes tu aš niekur neinu į kažkokį tai kampą. Ten toje arenoje tu kvėpuoji, bandai kvėpti tą salę pasižiūrėti. Ar čia sugebėsiu su jais kalbėtis ir aš darau tą mankštelį ir visą laiką taip žvalgaisi, nieks nefilmuoja, nieks nemato. Tai vat tokie mano galbūt ritualai ir visą laiką, kai nervinosi, ar užsisekti sagą, ar neužsisekti sagos, užsisekti iš varko sagą, ar neužsisekti. Būna, kad tiesiog neišeina užsisekti, tai nu, tai čia jau kiti dalykai. O yra nutikę kažkokių kuriozų, kur ar kažką pamiršot, ar kažkai... Neišsitarė pavardės, juk ten tos pavardės rotuoja kas savaitę pasiūrėjus. Tas yra labai gerai. Man labai smagu yra su Žalgirio krepšininkais, tai yra problemos tik tai sezono pradžioje. Taip. Na, aš tenais turiu vieną, dvi rungtynės ir paskui tu juos išmoksti. Priešininkų pavardės, ypatingai Eurolygos žaidime, vis tiek nieks negirdi. Niekam neįdomu. Nu, ne tai, kad neįdomu, tiesiog Žalgirio fanai tiek klykia, kad aš galiu skaityti, ką nori, ir ties tikrai taip būna, kad aš kartais skaitau, ką nori. Na, dėl ko, aš papasakosiu, tai įvairiai pagal Žalgirio pristatymo reglamentą yra taip, kartais aš priešininkus pristatinėju tiesiog arenos šviesoje, neišeidamas niekur į arenos vidurį ir tiesiog skaitai iš balto lapo, tada yra labai gerai. Bet kartais sugalvojamas yra koks nors ypatingas teatralizuotas pristatymas, kada man tenka eiti į arenos vidų ir ten su tom patrankom tave šviečia, tu labai džiaugiesi ir staiga koks nors žmogus, na, kaip čia papasakot, na, jeigu prožektorius va šviečia į tave, tai koks nors žmogus, praeidamas sėstis, ėma ir užstoja tavo prožektorių. Tu staiga supranti, kad tu nematai, pradė ieškoti šviesos ir žmogus pasitraukia. Ir tada šviesa ir tu gauni tą šviesą į save ir tu gali žiūrėti į tą lapą kaip nori. Taip. O laikas yra suskaičiuotas, tiesioginis eteris ir aš tada tikrai sakau, ką noriu. Hmm. Ir aš labai dėkingas Žalgirio sirgaliams, kad niekas manęs nepagavo dar už tai. Bet aš tikrai esu tą daręs, tai va čia yra tokie kuriozai pastovus nuolatiniai. Kas? O iš tokių žymesnių ir ką aš jau su žiniasklaidai kažkada sakęs, tai prieš daugybę metų, aš bijau pameluoti, ten turbūt buvo antri ar treti metai, kada aš dirbau, dar buvo viskas Portugalijai, tai aš beskaitydamas krepšininkus nepristačiau Dainiaus Šalingos. Mhm. Tai Šalingas sužaidė gyvenimo karjeros rungtynės. Tai aš visą laiką galvoju, gal tai būtų jam padėję šiaip gyvenime, jeigu aš jo niekada nebūčiau pristatęs. Taip. Siūlau dabar pasižiūrėti, todėl kad visai neseniai išėjo tas klipas, kuris nuėjo labai plačiai per visą, sakykime taip, Europos krepšinio pasaulį, per Twitterį ir panašiai, kur ir visi sakė, kas tas fainuolis, psichas ir Lietuvos. Labai geras žodis. Aš iš tikrųjų pasakysiu, tas įvertinimas mano... Kada aš darbinausi prieš 20 kelis metus į teatrą, Lėlių, meno vadovas pasižiūrėjo, sako, geras durnius. Mm.
Tai geras durnius buvo tikrai neblogas įvertinimas ir prieš kokius 4 metus aš iš Eurolygos televizijos transliacijos režisieriaus kažkokio, tai supervizorio, irgi buvau įvertintas idiotų iš Lietuvos. Taip. Ir suprantu, kad būti idiotų arba durnium nėra visą laiką blogai. Taip, Teskit. Smagus psichas, tai tiesiog užmeskim akį dabar visi dar kartą į tą vaizdo klipą. Norit pasakyti, Andriu, kad va šitas viskas, ką mes dabar matėme, ateina natūraliai jums. Be jokių papildomų ten pagalbų, preparatų. Aš dabar ką tik žiūrėjau, aš pats tą pačią mintį pagalvau, ką tu valgai? Taip, nu aš bandžiau labai taip subtiliai pasakyti. Nes ypatingai tas įėjimas į kamerą tom akim, kurio visa beprotybė juose atsispindi. Netgi taip paprastai, ašgi dirbu Žalgiryje nuo 2004 metų. Man labai keista, kad tik dabar pamatė, kad aš tą darau ir klikiu. Nežinau, kodėl tik dabar, bet kažkada transliacijos režisieriai ir ypatingai garsistai, kuriuos aš natūralu, kad nervinu, nes, taip, nes jūs... aš tiesiog permušu. Į raudoną einu. Jo, į raudoną jau ten lygiu. Jie sako, ko tu rėki? Nu, tai yra normalu. Ir aš bandžiau nerėkti. Aš tikrai bandžiau nerėkti. Man neišeina. Aš nebalosiu, kada yra, net sporto galiai tai buvo, ten tai buvo ne tik 3 tūkstančiai žiūrovų, bet kada arenoje yra 15 tūkstančių, tu įeini ir ten sakyt, labas vakaras, mėlėjai. Smagu, kad atvykote į Kauno Žalgirio susitikimą su kokiu nors Madrido Realu. Mėly žiūrovai, sutikite priešininkus. Na, aš nesu tikras, kad to žmonės laukia. Bet jeigu pabandyt, bet po viso šito, va tokį vieną kartą iššauti. Aš manau, kad galima pabandyti, bet bijau, kad tai bus labai gerai įvardinot vieną kartą. Vieną kartą. Arba tada pabūnat ir tada įjungiat. Kai jau žmonės padarytis, ar mes tikrai atvykom į rungtynės, gal yra, mes suklydom dieną, bus koncertas. Aš tiesiog kada jau nuspręsiu, kad na, man reikia poilsio iš Žalgirio, tada aš jau išeisiu ir tada jau ten tokio, žinai, šį vakarą. Nabažno, labą vakarą. Ir darysiu pauzę, ilgą Taip. Pauzę. Lauksiu reakcijos, vis tiek žmonės reaguos. Ir tada sakysiu, aš išeinu. Ne, man labai patinka Kauno Žalgiris, man patinka tai, ką darau. Manęs daug kas klausia, kaip aš nenuplėšiu gerklės, tai galiu pasakyti, taip, nuplėšiu. Labai dažnai nuplėšiu, tai nutinka ir... Labai labai tikiuosi, kad dar kokią metelių, na, 10 tikėkimės, galėsiu tai daryti be kažkokių labai didelių stygos problemų. Stygų problemų. Nes geras jausmas, aš turiu įsivaizduoti. O taip. Tiesa, dabar išmokau truputėlį save tausot, nes aš atsimenu prieš tuos 15 metų, tai per tas 2-3 minutes, nes visą laiką mano reglamentas yra labai trumpas, per tas 2-3 minutes aš būdavau šlapęs iki, na, iki. Dabar nieko, aš išeinu sausas iš vandens. Sausas iš balos, kaip sakoma, iš manai. Gerai, pakalbėkim truputėlį, Andriu, apie jūsų įdomus labai karjeros kelias. Taip kažkaip jūs turėt būti aktorius. Taip. Viską ten buvo. Taip, po to metėt aktorinį, bet bijojo tėvam pasakyti. Taip. Tai kaip čia būdavo? Jūs tipo, grįždavot iš paskaitų ir apsimesdavot, kad vis dar lankot paskaitas, ar kaip čia? Jo, taip ir buvo. Taip ir buvo. Ne visai taip. Na, gerai, papasakosiu, kaip tai nutiko. Aš nežinau, kas man mokyklai pasakė, ar dar darželį pasakė, ir kodėl aš nepasakysiu, aš to nepamenu.
Andriau, tau reikėtų būti aktoriumi. Ir man mažam vaikui tai kaip idėja fix kažkur įstrigo. Andriau, tau reikia būti aktoriumi, reikia būti aktoriumi. Ir tai pradėjo eiti. Ir aš jau 10 metų pradėjau galvoti, kur aš galėčiau būti tuo aktoriumi. Tada aš bandžiau Kauno kultūros rūmose, buvo kažkokie profsąjungos rūmose tuo metu, kažkoks būrelis, aš jį įstojau, manęs nepriėmė, aš labai savęs gailėjau. Ir tada mamos darbovietėje dirbo tiesiog keletą žmonių, mamos bendradarbių, kurie tuo metu dalyvavo Kauno nacionalinio dramos teatro studijos su amžinatilsi Mamertų karkleliu, tokioj studijoje saviveikloje. Mhm. Su labai skambiu pavadinimu. Ir jiems spektaklį reikėjo vaiko. Ir mane paėmė iš karto į suaugusių spektaklį. Tai buvo Donelaičio metai. Aš kaip pamenu, dabar aš vaidinau erelį. Visi suaugęs, kai vaidino paukščius, o man režisierius davė erelį. Ir man liepdavo šaukti žmonių suaugusių tičpulkai, liaukite šniokšti ir tik tai klausykit, ką aš jums pasakysiu. Ir man labai buvo smagu, man tai atrodė, kad aš turiu didžiulę valdžią, mane tik tai nervindavo žiūrovai, kurie tuo metu labai žvengdavo iš manęs. Aš tik po daugybės metų supratau, kad tai buvo režisūrinis triukas duot vaikui, kuris klykė ant suaugusių, matyt, tada mane ir pradėjo mokyti klykti ant žmonių. Taip. Aš tik dabar sugalvojau, bet žodžiu, aš praleidau iki 18 metų toj studijoje ir aš žinojau, kuo aš noriu būti. Tais metais, kada aš pabaigiau mokyklą, nerinko teatro režisierių, o aš norėjau būti režisierium ir aš įstojau į amžinatilsį Čibiro televizijos režisierių kursą. 1,5 metų pasimokius, dėl įvairiausių priežasčių, į kurias dabar nelyskim, aš supratau, kad man iš akademijos reikia išeiti. Na, tiesiog taip gyvenimas nutinka, tu turi pasirinkti. Ir aš išėjau, ir ką daryt, bijojau tėvams pasakyti, kad mečiau aukštą į mokslą, kur čia krepščiau galvą. Ir reikia sugalvoti alternatyvą, greitai kur nors įstot. Tai buvo turbūt spalio vidurys, gal lapkričio pradžia, kad aš ėjau per Vilnių. Ir žiūriu, pedagoginis universitetas, tebūnė, užeinu į pedagoginį universitetą, didžiulė lenta yra, žinai, pradinis ir iki mokyklinis ugdymas pedagoginė. Aš nuėjau į dekanatą, sakau, aš noriu pas jūs mokyti, sako, jūs rimtai. Sakau, taip, o jums čia ką blogai? Nesako, mums labai gerai, nes vyrai čia retai užeina. Sakau, nu tai gerai, aš būsiu vienas iš tų nedaugelių. Jie sako, labai gerai, pildom dokumentus, kur jūs norite. Sakau, šiaip akademijoje baigęs vieną kursą, aš noriu iš karto antram mokytis ir išsilaikyti ten galimybės, kai išsilyginti sesiją. Sako, viskas gerai, tik pildykit dokumentus, mes jūs priimam iš karto į tą antrą kursą. Pradėjau pildyti ir man kažkokio tai popieriaus pritrūko vienintelio. Sako, dar mums reikėtų šito popierėlio, o jūs tikrai norite iki mokyklinio ugdymą. Sakau, ką dar galima? Nu, nežinau, pagalvokit, gal kokia lietuvių kalba. Tai buvo jų klaida, nes aš išėjau į kitą fakultetą. Aš pasinaudojau to dokumento neturėjimo, aš nubėgau į dekaną, pas dekaną kituose rūmuose. Mane lygiai taip pat priėmė į antrą kursą su sąlyga, kad aš išsilaikysiu per pirmus metus dviejų metų jau tas paskaitas. Ir mano mamos džiaugsmui aš mečiau aktorystį ir tapau mokytoju. Oficialiai aš pasidariau žmogum. Bet nebaigėt. Nebaigėjau. Tai buvo taip, kad na, labai buvo smagu pirmi metai, va tas iššūkis pabaigti du kursus per metus, tai buvo iššūkis ir aš juos labai labai lengvai kažkaip išlaikiau, man buvo smagu. O tas faktas, kad jūs ko gero buvo ten vienas vyras tarp moterų? Mūsų buvo nekivaizdinis kursas ir mes buvom 3 vyrukai ir sujungti 2 kursai merginų moterų, jų buvo apie 70. Tas turėjo tam tikros įtakos smagumui? Man atrodė, kad turės. Tai truko pirmas kokias 2 savaitės, o paskui merginos moterys, jos turi tokį keistą bruožą. Kokį? Na, tuo įvardinsiu. Jos visą laiką draugauja su kažkuo prieš kažką. Aš paaiškinsiu. Natūralu, kad 70 žmonių, didžiulis būrys, batalionas, ir batalionas, jis susidaro, na, kaip Seime, į frakcijas. Ir tų frakcijų tame kurse yra, na, tarkim, kokios 5-6. Jos viena kitai labai priešiškos. Ir jeigu tu neduok Dievę meiliai pabendravai su viena iš frakcijų, kitos 6 frakcijos tavęs nemėgsta. Taip.
Ir mes puikiai bendraujam su mano kursioku iš to kursų tokiu Mykolu, mes puikiai atsimenam tuos žavius laikus, kada atvykom į tą kursą ir galvojom, o dabar gyvensim. Ir maždaug po 2 savaičių su Mykolu vienas kitam pasakėm, jokių romanų kurse. Ir su Mykolu 2 savaičiam. A, tada dabar aiškiau truputėlį. Gerai. Visi turbūt įsivaizduoja, kad čia yra rojus. Va, ne, tai tikrai nėra rojus, tai tikrai nėra rojus. Bet tai buvo labai smagus laikais, tai yra neakivaizdininkų laikai. Bet nebaigėt. Nebaigiau, nes maždaug po 2 metų mokslo pedagoginėme, kuris buvo labai smagus, bet buvimo be teatro, nes kai iš akademijos aš išėjau, aš buvau savo prisiekęs daugiau jokių teatrų. Man mama, su tuo metu mes gyvenam su tėvais, man mama sako, klausyk, žinok, tu pradedi visus užknisti. Sakau, kodėl? Na, aš matyt, buvau labai nervingas, o tuo metu mano amžinatilsi mokytas Mamertas Karklelis, studija iki tuo metu dar gyvavo, kažkodėl Kauno miesto savivaldybės kultūros skyrius sugalvojo, kad dotacijas saviveikliniams kolektyvams reikia duoti ne pagal tai, ką jie daro, o pagal tai, kaip jie sudalyvaus kažkokiam skaitovų konkursui. Mhm. Labai logiškas sprendimas. Vienkartinis, bet Mamertas paskambino man, sako, ar tu galėtum sudalyvauti skaitovų konkurse, įdant mes gautume tų pinigų. Aš nuėjau į tą skaitovų konkursą, ten visai neblogai pasirodžiau ir jau po konkurso viena iš komisijos narių atbėgo pas mane, sako, ar tu nenori į Lėlių teatrą. Į Lėlių teatrą? Į Lėlių teatrą. Nu, kur daugiau? Aš steptelėjau, sakau, gal būtų įdomu, jinai sako, aš tau paskambinsiu. Man paskambino, sako, meno vadovas tavęs laukia, ta ir ta diena, ta ir ta valanda. Gerai, aš linktelėjau, padėjau ragelį, praėjo savaitę to termino ir aš nenuėjau į susitikimą. Ne. Mhm. Nes aš buvau savo davęs žodį, kad teatro daugiau nebus mano gyvenime. Praėjo dar savaitėlė, ta moteris man skambino, pasakė viską, ką apie mane galvoja, nes meno vadovas laukė. Nu, vis tiek tai yra garbingas žmogus, kaip tu pienburnį drįsai nenueiti. Ir kada aš jau į ragelį buvau be ketinas sakyti, na, yra kaip yra, mama sako, o gal vis tik nueik. Mes jau tiek užnysis buvome. Jo, jau tikrai taip nervinau. Na ir kai jau sako, tai tada ir nuėjau. Ir kaip sakiau, tada to susitikimo metu aš pirmą kartą išgirdau kategoriją neblogas durnius. Mm. Taip prasidėjo mano kelias Lėlių teatre ir būtent po poros metų Lėlių teatro ir pedagoginio, būtent 4 kurse pedagoginio, aš jau įstojau neakivaizdžiai į Jaroslavlio teatrinį institutą, kurį pabaigiau. Vis dėlto. Pedagoginio nepabaigiau, bet tada gerbiamas Uspaskichas su savo rusišku diplomu prisidarė įvairiausių lietuviškų problemų ir Lietuvos studijų kokybės vertinimo komisija sako, mielas Žiūrauskai, jūsų diplomas Lietuvoje negalioja. Taip, toks pat kaip ir Uspaskicho. Na, tai iš, nu, tiesiog maždaug, jeigu rusiškas, vadinasi, negalioja. Taip. Tada aš ir dar keletą mano kursiokų lietuvių mes padavėm apeliaciją. Apeliacija paprašė mus perlaikyti egzaminus Lietuvoje. Žodžiu, į ką, kad jau turbūt visiems mano mokymosi istorija yra pabodus, nuo mokyklos baigimo iki mano diplomo praėjo 11 metų. Aš gavau aukštosios mokyklos diplomą, bet mano didžiai nuostabai, kadangi tai buvo rusiškas diplomas su perlaikytais egzaminais Lietuvoje, mano valandų skaičius buvo toks, kad man iš karto davė magistrą. Ir aš nuėjau dėstyti į akademiją, iš kurios buvau išėjęs. Kažkur čia aš jaučiu tlastą šitą viso istoriją. Skambinkim Uspaskichui. Taip. Gerai, o dabar, va, kad jau pradėjom kalbėti apie Lėlių teatrą, aš suprantu, kad čia turbūt yra gal labai užknisęs klausimas, bet, na, vėlgi auditorija yra skirtinga. Kiek dar yra gajus stereotipas, kad Lėlių teatras yra vat, tokiems? Jis negajus, mano didžiuliai nuoskaudai, jis yra toks stiprus ir kiekvienais metais jis tik tai dar labiau gilėja, nes mūsų teatro auditorija, mano tikrai didžiausiam apgailestavimui, mažėja. Amžiumi mažėja ir prikviesti žmogų į Lėlių teatrą suaugusi darosi vis sunkiau. Ir ar Klaipėdos Lėlių teatras, ar Vilniaus Lėlė, ar mes pabandytume padaryti spektaklį suaugusiems, vis tiek tėvelis atsives vaiką ir sakys, betgi čia Lėlė.
Nors N18 gali būti. N18 ir gali būti su įvairiausiais dalykais, kurių tam vaikui tikrai nederėtų matyti. Ir lygiai taip pat, na, čia mano didžiausia gyvenimo nuoskauda yra kokia. Tai yra ilgiausiai mano darbovietė. Aš ten įsidarbinau 96 metais ir iki šiol aš ten dirbu, nepraleidau nei karto. Ir apie tai, kad aš dirbu lėlių teatre, jeigu mes šiandien padarytume apklausą žiūrovų, tai apie tai, kad aš esu iš lėlių teatro, turbūt žinotų 15% žmonių. Gal net mažiau. Gal net mažiau. Mm. Ir tyla. Taip. Nes galvoju, o, jis iš lėlių teatro. Jis iš lėlių teatro. Geras. Tai, ai, normalu, jo nesimatai su širmas. Taip. Va, taip. Tai aš tikrai labai norėčiau, kad tai keistųsi, bet tai keisis tik tada, kada mes teatrai pradėsime tą stereotipą keisti ir kada nustosim rodyti spektaklius vaikams. Arba darysim tokias liksime, lėlės, kad... Liksime da pinigų ir nevalgio. Ne, mes yra visą laiką... išdydus. Andriu, visą laiką yra kita versija. Yra taip. Yra toks tikrai metras Lietuvoje lėlininkas, dailininkas, režisierius Vitalijus Mazuras. Taip. Tai kada aš vaikas buvau nuvestęs į Mazuro spektaklį lėlių, aš labai gerai atsimenu, kaip tos kaukolės mane išgazdina. Ir netgi ir šiais laikais lėlių teatre mes išeinam į sceną, užgesta šviesa ir aš tikrai girdžiu tuos balsus. Mama, einam namom, mama, aš būsiu geras, mama, aš valgysiu. Ir mama yra tiek buka, kad jai taip įdomu, kad jinai maždaug sėdėk. Tai kada mane tikrai užknis, aš pradėsiu drožti tokias lėlės kaip Mazuras. Kad neįtų, nes valgyti aš turiu iš ko, man labai norisi, kad lėlių teatras turėtų ir kitą žiūrovą. Aha, bus toksai kaip ir performansas, ir protestas. Rebrandingas. Rebrandingas vienu metu. Bet, kiek aš žinau, ten lėlių teatre su jumis ir per vaikų spektaklius tokių nu, nelabai gražių dalykų vykdavo. Na. Nu, aš, pavyzdžiui, esu girdėjęs, kad jūs esat iškirtęs vieną vaiką. Yra ir mane vaikas iškirtęs. Čia, kaip sakyt, abipusės. Aš dabar bijau galvoti apie kurį iš tų mes kalbų. Ar tai... O taip, kiek jūs vaikų esate iškirtęs? Ta, kur gerai atsimenu, kur koja iškirtau, tai vienas. Tai tada apie šitą, nes man atrodo, aš apie kitą žinau vaiką. Aš žinau, į kurį jūs metėt daiktus ir iškirtot. Nuo scenos mėtėt į kamolį, pataikėt į galvą ir jis nukrito. Ne visai taip, čia jau matyt gandais apaugo. Viskas yra taip, aš iš tikrųjų, na, kaip čia dabar aptakiau pasakius, kartais lėlių teatre atvyksta į sceną prieš kalėdas kalėdų senelis. Taip, būna. Kalėdų senelis, na, aišku. Išeina į sceną, jis žaidžia su vaikais ir kviečia į sceną laimingosius vaikelius sakyti eilėraštukus. Ir kadangi salė mūsų nėra tokia maža, ten telpa apie 200 vaikelių, reikia kažkaip išsirinkti. Tai kalėdų senelis renkasi labai paprastai, jis paima didelį pripučiamą paplūdimio kamuolį ir spardo į salę, vaikai pagauna vienas kitą metą. Ir tą kartą kalėdų senelis buvo itin aistringas. Jis įsibėgėjo taip apščiai kokią 5 metrų. Ir žybino. O mama, kuris sėdėjo antroje eilėje, galvojo, kad jos vaikas nemato ir buvo jį pakėlus aukščiau. Va tiek to komentaro. O kitas, kada mane vaikas... Palaukit sekundėlį, o tai ko viskas baigėsi? Tai tą vaiką išvedė ligoninę? Nieko, tengi pripučiamas paplūdimio kamuolys, ten buvo maždaug motinos akys. Ir viskas, ir tuo baigėsi. Ten vaikas patempė šiek tiek lūpą, bet net ašarų didelių nebuvo. Čia man daugiau buvo pamatyti tą motiną, pamatyti tą vaiką. Bet ku buvo, kada mane vaikas iškirto, tai čia buvo turbūt... O kam, kaip vaikas iškirto? Tas pasi, ta pati situacija, kalėdų senelis. Jis žaidžia su vaikais ir žaidžia tokią pasaką apie miegančią gražuolę. Tai yra pakviečiama iš salės mergaitė, pastato ir sakoma, ar tu gali pabūti miegančią gražuolę? Galiu.
Ką daro mėgančioji gražulė? Miega. Gali mėgot? Miegok. Ir mergytė stovi scenui miega. Tada iš salės kalėdų senelis įsirenka princą, šunelį, žirga, mėnulį ir visus juos susikvečia į sceną, jie subėga ir na, natūralu, kad sekama yra pasaka, visa salė dalyvauja ir ateina akimirka, kada miegančiąją gražuolę reikia pažadinti. Ir, ir kalėdų senelis provokuoja vaiką, sako, mielas princė, jums dera dabar pažadinti princesę. Vaikas galvoja, ką senis turi omeny. Salė pradeda irgi provokuoti. Pabučiuok, pabučiuok. Ir vaikas, jam metų kokie 8-9, tai jisai... Seniuk, ne, tam esame. Tikrai ne. Tada jau seniai surepetuotas pokštas, ne pirmas vaikas, kuris nebučios. Aš kalėdų senelis puikiai žino, tada sakai, gal gerimama šuniukas tą gali padaryti? Šuniukas panašiai kaip princas tikrai ne. Žirgas tikrai ne. Ir kalėdų senelis supranta, kad, na, turbūt, kad pasakos neišeis kaip pabaigti ir sakai, nieko nepadarysi, teks kalėdų senelį pačiam pabučiuoti princesę į kaktą. Ir kalėdų senelis lenka link princesės pat pamažėlę, pabučiuoti ją į kaktą ir vaikiškas balsas iš salės. Iškreipelis! Bet tiesa... Raudonas apsiaustas, prasiskleidžia. No. Kalėdų senelis, ne, nu ką nu, kalėdų senelis dėkui, jie turi barzdą, turi didžiulę kepurį ir nelabai matosi, kaip jis ten pats purtosi. Nu, bučiuoja atsargiau. Tiek, bet na, atsimin tikrai yra, yra ką. Ir čia visok, su tuo kalėdų seneliu. Turbūt galėtum atskirą ir laidą, ir tu kažkokią atsiminimų knygą galėtum rašyti, kas tai yra, na, kalėdų senelis ir vaikai ir tos žaidimų istorijos. Aš dar pamenu, buvo dar, čia aš nežinau, ar kalėdų senelio istorija, ar čia iš kažkito kito spektaklio, bet buvo dar toks niuansėlis, kai vaikas skaičiuotę pamiršo ir jūs jam ten čiut-čiut padėjot. Ne dabar galvojat, ne? Aš žinau, bet aš žinau, ar jūs galvojat, ar apsimest, kad pamiršau, ar prisimint. Ne, kadangi jau tai išlindo, tai turbūt nereikia apsimesti. Nepabėgsit. Ko gero, kad tai netgi verta labai kalbėti apie tai, ypatingai šiais laikais, nes, na, mūsuose tai yra įsišaknyje matyti pasamoniniam lygmenį, buitiniam pasamoniniam lygmenį. Bet tuo metu buvo tai juokinga, labai beproto juokinga, dabar aš tai galvoju truputėlį kitaip. Na, bet tai buvo ne, kadangi jau pradėjom apie tai kalbėti, situacija yra tokia. Turbūt pirmieji metai, kada aš dirbau lėlių teatre, pirmieji metai, kada aš jau stovėjau su ta didelė barzda, ir ten situacija yra tokia. Kiekvienais metais istorija kartojasi. Per pirmą savaitę, ne, pirmiausia, pasakykim taip, Kauno valstybinėme lėlių teatre, kuriame aš dirbu, kalėdinių spektaklių yra suvaidinama maždaug nuo 160 iki 250 per kalėdinį laikotarpį. Tai čia... Buvo laikas, kada aš buvau vienintelis tas barzdyla, kuris visus tuos spektaklius suvaidindavo. Dabar yra dubleriai. Šimet, kiek aš žinau, ačiū die, man to iš vis nereikės daryti. Aš tokį jau paprašiau tiesiog statysiu spektaklį. Bet, na, kiekis yra milžiniškas ir jau per pirmasias 3-4 dienas tu išmoksti visus tuo metu trendinius eilėraštukus. Taip. Nes jie yra bangomis. Visi tie patys, eglutės karotos, ten neduok dieve žiemos pasaką, tu supranti 5 minutės. Ir esi laimingas, jeigu vaikas pamiršo, tu sakai ačiū. Ačiū. Imk saldainį, lipk nuo sceną. Bet įdomiausia tai, kad tavo sąmonė 4., 5., 6. Spektaklį tą dieną pradeda dirbti 2 režimais. Pusė smegenų klauso vaiko ir linksi jam, ir jam šypsosi, jam gali eilėraštuką pamiršus pasakyti, patarti. Kita pusė jau galvoja, ką namie valgys, ką rodi, nu kažkur tai toks dviejopas tas kalėdų senelis. Ir tai buvo pirmi metai, paskui aš jau iškart pradėjau save kontroliuoti labai smarkiai.
Tai, nes mane labai gražiai pamokė vaikas, kuris užlipo ir kaip visada jau kalėdų senelis savo mantrą vidinę galvoja, nu, maždaug sakyk tą savo eilėraštį. Ir vaikas sako, lipo žydas kopečiom ir nukrito neptyčiom. Ir kalėdų senelis, gyk draugiškas, vaikui sako, imkit vaikus, vaikai pagaliukai. Ačiū Dievui, tai buvo, na, prieš, sakau, 97-98, nebuvo kažkokių mobiliųjų telefonų, aš būčiau ėjęs pirmus numerius į visą spaudą. Da. Sveiki atvykę, Andriau Žiūrauskai, jūs esat visiškai antisemitas. Misteris antisemitas, jūs specialiai lėlių teatre tą darot, ne. Iš tikrųjų, tiesi žioplys, tiesiog supranti, kaip pas mus visuomeniai vaikystėje tau yra įkalę į galvą ir būkim geri žmonės. Ko gero, ne tik aš ir netgi jaunesnės kartos, mums kažkur dar yra įdėta tos, nu, va, to baisaus jausmo, kurį turim vyti iš savęs ir manau, kad pamažėlė tai nutiks. Tai yra tiek pat linksma istorija, tiek pat gėdinga ir tiek pat pamokanti, mėlėjai. Aš labai džiaugiuosi, kad tas eilėraštukas, aš tikiuosi, kad jų mūsų vaikai to eilėraštuko nemoka. Mm. Tai dabar prisimint, bus proga prisiminti jiems tą eilėraštuką. O tai ko baigėsi viskas? Tai visi tik buvo įkvėpę, ar ne? Ne, kažkaip visi to... Žinot, viskas, kas nutinka vaikams ant scenos, viskas yra labai labai tolerantiška iš salės. Ir visi visą laiką kvatoja, na, netgi jeigu sviediniu duodi vaikui į dūdą ir vis tiek visi ploja rankom ir džiaugiasi, tai matyt, kad ten yra, viskas yra atleidžiama. Kaip be būtų? Kalėdos. Na, šventinis labai. Taip. Aš turėjau tokį pažįstamą kažkada armėną, kuris Lietuvoje gyveno, ir vieną gražią dieną, kai mes su juo susipažinom, jis sako, būk geras, paimk alaus, ateik prie manęs ir jis kažkodėl šašlykus Marijampolės rajone prie ežero, kepė ne prie mūsų, o iš vis paėjo 100 metrų į šoną. Aš labai nustebau, tai žmogus, kuris mane pirmą kartą mato, aš paėjau į šoną ir jisai sako, matai kokia graži diena? Matau. Matai koks gražus oras? Matau. Va tokia graži diena. Tu man gali šūdo gabalą padovanot, aš apsidžiaugsiu. Tai man atrodo, kad to kalėdinio vaikiško renginio metu gali nutikti įvairiausi dalykai, jeigu jie yra iš neblogos, o iš gėrio intencijos, jie yra pateisinami visai kitaip. Mm. Ok, įdomios istorijos, tikrai, matau, turėjot ką lėlių teatre veikti. Dabar truputėlį pakeiskim mūsų pokalbio kryptį, aš paprašysiu, pažaiskim tokį vėlgi žaidimą, aš atneš mano kolegės daiktą, kuris yra su jumis tiesiogiai susijęs, pasižiūrėsim, kaip greitai jums pavyks jį atspėti. Taigi, galit klausyti tik tai taip arba ne, blogiausia rezultata kol kas yra pademonstravęs Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovas Arnoldas Pranckevičius, ten 5 minutes ten tūzgėsi, kol atspėjo, kad tai yra varškės surelis. Akivaizdu, kad tai nėra varškės surelis ir tai yra dalykas, kuris yra tiesiogiai susijęs su jumis. Andriu, aš noriu paklausti, ar man reikia pamušti rekordą jo? Kuo greičiau, to bus geriau. Kuo greičiau, to nes mes po to visokių, jeigu labai lietai, tai prisigalvojam visokių bausmių, ten prašom visokių gerai, paslaugų. Gali būti, kad prašysiu, kad kalėdų senelį atėtumėt į kolektyvą pavaidint, mes planuojam tokį tolerancijos muziejų tokį turėtų minėjimą. Nu, daug tokių visokių dalykų gali būti. Gerai? Gerai, mėginkim. Ma, prašau. Ar tai yra susijęs su konkrečiai mano darbu lėlių teatre? Ne. Ar tai yra susijęs su mano kūno apimčių pasikeitimu? Ne. Ar tai yra susijęs su mano mylima komanda? Ne. Tai prašykau tada. Medinis? Taip. Gerai, iššovė čia. Šovė tai tokia kaip bairė, aš supratau. Bet patai, medinis. Tada jau norisi sakyti, turbūt droštas. Taip. Nežiūrėt kaip į priešą. Ne, aš nežiūriu, aš kaip tik labai draugiškai bandau sugalvoti droštas medinis. Daug variantų yra, kas... Ne, aš galvoju, droštas medinis susijęs su manim. Nelabai daug variantų. Bet tik tai iš gerosios pusės. Ne, aš tikiu.
Aš bandau, bandau. Droštas medinis, taip. Nu, gal droštas labai taip grubiai pasakyta, gal skaptuotas, gal čia gal netgi gamintas pramoniniu būdu, bet šiaip tai būna, kad žmonės ir drožia. Mm. Dieve, pramoniniu būdu būna drožia, medinis šaukštas ne, neturėtų kažkodėl su manim susijęs būt. Kas čia dar, na, medinis. Medinė lėlė, mes kalbėjom, kad su lėlių teatru nesusiję. Ne, jau apie tai kalbėjom, apie Žalgirį, kad tai nesusiję su Žalgiriu. Taip, su Kaunu, kas gali būti medinis, staurasgi nedrošiu tauro medinio. Taip, su kuo dar... Prasėsit per visą savo gyvenimą. Ko, aš dabar bandau, skips, atmetimo tos būdu. Taip, kas čia dar, Tai gal bandykit atsiriboti nuo savęs, gal bandykit apskritai, kas tai gali būti. Aš dabar... prasme, jau dabar jau nebesusijęs su manimi. Ne, jis su jumis susijęs, bet gal jums čia taip labai sudėtinga. Gal tiesiog bandyt, kas tas medinis daiktas? Vat. Gerai, medinis daiktas. Medinis daiktas naudojamas buityje? Ne. Ne. Tai yra kažkoks tai suvenyras? Iš esmės, ne. Tai yra buityje nenaudojamas, nesuvenyras. Tai turi 80% žmonių savo namuose turi? Tokį? Tikrai ne. Tikrai, gerai. O žmonės iš vis namuose tą daiktą būna turi? Yra gal koks vienas kitas. Aš net nedrįšiau pasakyti, kad 1% jį turi. Aš sakyčiau taip, vienas kitas žmogus. O aš jį turiu. Arba turi, esat turėjęs. Mm-hmm. Aš dabar matau karštai kažkaip bandot prisiminti, ką jūs esat turėjęs. Ne, aš dabar jau vis galvoju, ar jau praėjo tiek laiko, kad pamušiau ten to grybo rekordą, ar dar... Ne, dar turit. Dar bėga tas laikas, bet dar yra. Bet bandykit. Aš su malonumu. Gerai, tai yra labai retas medinis. Gerai, tai yra daiktas, su kuriuo galima užtvot kažkam. Taip, bet tai nėra pirminėjo funkcija. Nu, ta prasme, aš galiu ir su planšetė jums užtvot. Ta prasme, nes aš gyvenime save, nu, teko dirbti vieno iš šventai budelių, galvojau, iškapstėt, nes ten su medinė kuoka lakščiau. Ne. Ne medinė kuoka. Tada taip, nėra pirminė funkcija. Tada dabar, ką žinau, būtyje, sakėt, nenaudojamas medinis, iš jo šaudyti irgi turbūt neturėtų, nes... Bet žiūrėjau, spalvinga, prisiminimus turi spalvingus. Taip, aš turiu medinį lanką namuose ir galvoju, tikrai retas žmogus, kuris tai turi. Atsiprašau, kodėl jūs turit medinį lanką namuose? Aš pas ką tik savęs tau užklausiu, ką man jo reikia. Nes jis yra garaže, aš nebuvau jo iškėlęs keletą metų. Ne, aš tiesiog žaidžiau kažkada viduramžius, man labai patiko, aš ir ko tik tai ten nėra. Medinis, retas, ne pirminė, užtvoti galima, bet... Gal jūs truputėlį arčiau tokios, nu, kažkokio gražaus, kažko tokio pakilėto? Oi, kaip... Čia ne aš sugalvoju. Dieve, nesakykit, kad kryžių atnešėt. Ne, čia būtų spėjimas, bet tai ne kryžius. Ne, tai ne kryžius. Dar pažaiskim šiek tiek. Dar duodam jums 40 sekundžių. Gerai, aš galiu salės pagalbą naudot? Galit, prašom, čia... Taip, versijų yra. Ačiū. Čia jums nekamulis partys varantį į galvą žmonėm. Negal jau žmonės nedrįsta padėti, žinai. Taip. Va, sakau, klausimas, ar su sportu? Ne. Kaip iš kart palengvėjo. Bet dar galima klausyti, ten šalia toks kitas žodis irgi dažnai būna po sporto klausio. Po sporto? Ar tai yra instrumentas? Taip, tai yra instrumentas. Va, žiūrėk, jis išaidė publiką, ar močiutės dažnai turėdavo? Taip. Taip, palauk, dabar jau nespėliokit, jeigu žmogus pats pabandė, nes dabar žiūri tokiam didelėm akim į mane. Ne, aš dabar galvoju, gyvenime kokius instrumentus aš turėjęs, kai kuriuos esu pats daręs. Tai esu, na, kažkas labai gerai sakė ir tarp kitko, aš pradėjau tai daryti kelmį, aš kelmį išmokau daryti kanklės. Tai čia jūsų problemas yra. Bet čia kanklės? Aš čia spėjat, kad kanklės? Nes no, jeigu, dabar jau aš kito varianto neturiu. Jeigu spėjat ir pralaimit, tai tada jau pralaimit. Pralaimiu kanklės. Matau, kad tai yra kanklės. Taip. Žiūrim, ar tai yra kanklės, mili draugai ir draugės.
Taip, tai yra kanklės. Ger. Štai. Ir tada aš kaip ir sakau, vienas iš mano jaunystės labai mielų dalykų, kada aš buvau 13, 15, 16 metų, aš važinėdavau per įvairiausias tautinės stovyklas ir jų pradžia buvo Kelmėje. Ir aš Kelmėje tikrai esu praleidęs tokio gražaus laiko ir ten išdrožiau savo pirmasis iš trijų kanklių. Tai jūs esat kanklėdirbys. O jūs grot mokat kanklėm? Va, čia yra geras dalykas. O, prašau. Ne, yra geras dalykas, aš taip ir neišmokau. Mm. Taip, kad negadinkim, matau, kad kažkas labai gražiai išdrožė. Mano kanklės vienas dar pas tėvus kažkur yra. Aš paskui dar įsigėjau dūdmaišį, dūdmaišį irgi neišmokau, matau tamstą irgi ne prie šito reikalo. Pagal tai... Aš galvoju, kad aš labai gražiai groju, kiek aš pamenu. Ir kuo aš dar mokiausi? Kažkada netgi fleitą norėjau išmokti. Ko aš tik tai nenorėjau? Žiūrėjau, turit lanką, kuoką, kirvį, būdelio, dūdmaišį ir nieko nemokat daryti. Iš principo tokia iš principo idėja. Labai geras apibūdinimas. Kas yra Žiūrauskas? Turi kuoką, lanką, kanklės ir nemoka nieko. Taip. Ir rėkia garsiai per Žalgirio rungtynes. Ir rėkia, jisai tik tai rėkia. Jisai tik riksnys, idiotas, durnius ar kaip tai ten pavadinsi. Bet labai gerai. Iš tikrųjų nustebinot mane ir kažkam tai labai labai ačiū iš publikos. Nes privedė. Nes privedė, būčiau pats nesugalvojęs jokių būdų, tikrai. Tai va, nes čia iš tikrųjų buvo įdomus biografijos faktas. Tai tikrai pirmas žmogus šitame fotelėje, kuris gamina kankles. Gamino. Bet nemoka groti. Tikrai ne. Labai įdomus variantas. Šiek tiek dar pakalbėkime apie kiną, ko mes dar visiškai nelietėm, tai kino filmuojatės itin didelės meninės vertės filmuose, Staską vaidinat, Vovką vaidinat. Čia jau TV. TV. Kašalotą vaidinat. Kinas. Kinas ir taip toliau, ir taip toliau. Aš kaip sakau, jūs labai smagu tai daryti. Man iš tikrųjų labai smagu tai daryti. Be proto smagu tai daryti ir... Kaip, aš suprantu, į kur tamstą jau vedat. Ne, aš pas nežinau, kur aš žinau, kad nuojau tai yra. Maždaug, ar nesinorėtų kažko kito, nuo kašaloto, nuo Vovkos, nuo Staskos. Nu, ar būtina kiekvienams filme duot kam nors į snukį arba apspjaut kam nors? Aš norėčiau, iš tikrųjų, sena mano svajonė yra suvaidinti Romeo. Filme Romeo ir Džiuljeta, romantiniai dramai, bet kažkaip dar neradau tokio režisieriaus, kuris į mane pasižiūrėjus, sakytų, va, tai yra ta žmogus, aš seniai galvojau padaryti patį rimčiausią filmą ir tu esi mano Romeo. Mm. Kažkaip visi pasižiūri į tą mano veidą ir galvoja, kad aš turbūt pats agresyviausias žmogus pasaulyje. Bet, Andriu, jūs esat pats režisierius. Taip. Tai imat pats... Pasižiūrėti veidrodį. Aš suprantu, kad mane žmonės įvairiai vadino, mes jau nuo to pradėjom laidą ir durnium, ir idiotų, ir psichų. Aš dar netoks. Dar netoks. Tai... Yra riba. Taip. Romeo? Yra... Romeo, aš manau, kad Romeo aš galėjau būti, gal ir geru galėjau būti. Galėjot, kai studijavot filologiniam fakultete, jo, kaip filologiniam, taip. Romeo. Taip. Romeo, galbūt netgi galėjau, kad nors būti Hamletu, bet ko gero, kad... Pasakysiu taip, visos romantinės savo dramas esu suvaidinęs ir mano na, skaudžiausi gyvenimo vaidmenys ir rimčiausi bjaurusis ančiukas. Mm. Aš esu įvaidinęs. Kiek jums buvo metų? Man buvo 22, o pavyzdžiui rytoj Lėlių teatre, mes iš ryto vaidinsime du spektaklius ir tai bus Užburtos pilies paslaptis ir tai bus klasikinė pasaka Gražuolė ir pabaisa. Atspėkit, ką vaidins. Ne Gražuolė. Bet pabaisa spektaklio pabaigoje ir visų vaikų siaubui pavirsta manim. Jiegi tikisi, maždaug, jiegi žino klasikinę pasaką. Turėtų būti Gražuolis princas. Labas va. Mam, noriu namo. Spektaklio pabaiga, tu laisvas vaikas. Stasijos personažas, aišku, tai buvo ir dalis redirekto reklaminės kampanijos, bet buvo virtęs tokiu ale pseudo
kandidatu į taip. Aukštą politinį postą. Ir aš paklausiau tuos pažadus. Tai, nu, pat pažiūrėkim, nedarykim jokių išvadų, pažiūrėkim trumpą ištraukėlę, ką Staska žadėjo žmonėms. Todėl aš, Staska, rašausi krauju ir prisiekiu. Sudraskyti oligarchus ir maisto prekybos bei šildymo monopolijas. Sumažinti maisto, alkoholio, cigarečių ir kitų būtiniausių produktų kainas. Aš prisiekiu priversti valdininkus dirbti, juos ir kitus politikos pingvinus. Tai šiemet turėjom jau vieną kandidatą, kuris pasirašinėjo krauju, buvo ten toks veikėjas. Kiti pažadai irgi kaip į vandenį. Tai Staska prigytų dabartinė politinė kultūra. Staska prigytų ir, na, dabar praėjo šiek tiek laiko nuo to, nuo tos kandidavimo kompanijos ar nerinkiminės. Iš tikrųjų, tuo metu Emilis ir jo nuostabioji šaika kūrybinė komanda, jie tikrai man pasiūlė sudalyvauti su visom rimtu, su parašų rinkimu ir labai norėjo, kad aš įsiregistruočiau ir tapčiau jau tuo tikruoju. Bet kažkaip, gal pasakysiu taip, aš neišdrįsau ir iki šiol galvoju, kad tai buvo mano labai teisingas sprendimas, nes aš manau, kad pokštai pokštais, o vis tiek tam tikri dalykai turi išlikti labai rimti. Ir aš manau, kad į valdžią duok Dievę, kad eitų žmonės, kurie supranta, ką daro. Nes kada nueina klounai, ir na, vat ačiū Dievui, kad šitas klounas, kurį aš ką tik mačiau, ten ir liko, ir sustojo. Dėja, iš 141 dabartinių esančių turbūt 80% klounų, kurie turėjo kažkada sustoti, bet nesustojo. Ir tai labai labai gaila ir šitoj vietoj mes tik tai ir pats tą darai ir man labai džiugu, kad pats tą darai ir tikiuosi, kad visuomenė ir jaunos kartos kažkada supras, kad tai ne jie mus valdo, o mes juos renkam ir kad jau, man iš tikrųjų labai, jeigu jau taip rimtai, aš labai norėčiau, kad žmonės vieną kartą suprastų, kad tai, ką išsirinkot, tai ir turit. Ir jeigu tu, mielas grybelį lietuvi, sugalvojai neiti rinkimus, arba tiesiog neklausiau, ką man sakė, o turėjau savo garbingą nuomonę, tai dabar nekeik, tu juos išrinkai. Mes juos turim dėl to, kad jūs juos mums išrinkot. Deja, ir aš buvau tuose rinkimuose, aš už juos nebalsavau, bet aš irgi jaučiuosi išsirinkęs tą valdžią. Vadinasi, mes verti tų grybų, kuriuos tai. Ir laikas, aš tikiuosi, kad tik laikas mūsų išgelbės. Ir tikiuosi, kad dar ir dar, na, tas filtras vis tirštės. Mes suprasim, kad reikia išsimokslinusių, švarių, protingų, mąstančių ir matančių kažkokią tai perspektyvą žmonių. Kol kas mums nepavyksta, kol kas mums labai lengva įtikėti Staskomis, nes Staskai užtenka pasakyti vieną. Va ten durnius duodam jam į snukį. Ir kaip būtų, mėlėjai, baisiausia, kad tai labai labai veikia. Ir veiks. Ir veiks, todėl, kad pasakyti žmogui. Einam, duosim kam nors į snukį. Geras žmogus padarys tvarką. Taip, stipri ranka. Stipri ranka, duoti į snukį yra vertybė. Nu ir dar, pensijas pakelti. Davo. Jo, ir dar viena vertybė. Sau yra jau privogęs, daugiau nebevoks. Tai yra nuostabi logika, žinai. Ir tą logiką mes matom per visur. U, šitas jau gerai. Šitas, dėkto, ne apie tai turbūt susirinkom kalbėti. Ne, dar yra labai gera logika, man labai patiko per savivaldos rinkimus, kur masiškai rinko STT jau kratytus merus. Taip. Ir mes bandėm kalbėtis, kodėl jūs tai darot. Tai sako, nu, bet mes jau žinom, ką jis yra padaręs. Dabar ateis naujas, o jeigu dar blogiau bus. Tai vat yra toksai kriterijus, kad nu, bent jau vieną kartą imtas STT, tai jau gal antrą kartą nebeims. Aš iš tikrųjų, kada važiavau pas patį laidą, pagalvojau apie vieną dalyką. Vis tik tai laidos pavadinimas skamba kaip? Laikykitės ten ar laikykitės ten? Ten. Ten. Nes, na, iš tikrųjų, pagal lietuvių kalbos, kadangi aš iš pedagoginio laikų, tai šiaip turėtų būti enriestinis, laikykitės ten. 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 Bet laikykitės ten visiškai neskamba. Laikykitės ten. Ten, laikykitės ten, taip. Ir kaip mus bandė mokyti Kęstutis Pūkas, tai kas čia per laidą, kur čia laikytis ten, kur ten, kas tas ten, kur mes čia laikysimės, tai jis mus labai barė. Dėl šitos, sakė, Lietuva yra čia.
o jie yra ten. Na, kažkada aš teko bendrauti su Augustinu Rakausku ir jis labai labai džiaugiasi sumaišęs ant savo kalno užrašą Lietuvėlį graži. Ne graži Lietuvėlį, bet Lietuvėlį graži ir jam tai buvo turbūt vienas iš svarbiausių dalykų, kurį jis tam ant to kalno padarė. Tai man atrodo ne tiek svarbu, kaip pavadinsiu, vis tik tai, ką ten gražaus darai. Tai aš labai džiaugiuosi tuo, kuo pats ir visa Tamstos komanda darot. Ir labai džiaugiuosi, kad na, va čia yra vos nepilna salė. Tai dėkui visiems čia susirinkusiems. Ačiū, Andriu, už gerą žodį. Tikrai malonu girdėti. Ir pabaigai, vėlgi, grįžtant prie paties darbų. Mes dar tikrai visų nepalietėm ir jau nebespėsim paliesti, bet vis tiek tai yra ir režisūra, ir spektakliai, ir Žalgiris, ir dar. Dabar įsivaizduokim tokį dalyką. Ateina pas jūs Deivė Fortuna, ar ne, arba Deivė Laima, jeigu tik... Sako, pinigų bus tiek pat, dar daugiau, bet tu turi pasilyti tik vieną vienintelį darbą. Visus kitus turi out. Vat kuris būtų darbas, kurį pasiliktum? Lėlių teatras. Lėlių teatras vis dėlto. Atsisakot Žalgirio, atsisakot kino. Jūs liekat su tom baisiom lėlėm ir to kalėdų seneliu. Ko gero visai smagu, kad aš jas tampau, ne jos mane. Labai gera filosofija. Ir tradiciškai. Filmas ir serialas, kurį norėtumėt parekomenduoti mūsų žiūrovams, mes dėliojam juos į tokią mūsų nedidelę filmotekėlę. Galima, aš truputėlį pasinaudosiu progą ir pasakysiu, būkit geri, nežiūrėkit kino, televizijos, būkit geri, ateikit į Lėlių teatrą. Ir žiūrėkit, į filmoteką keliauja Lėlių teatro spektaklis. Tai irgi yra vizualinis menas ir jisai puikiai tiks mūsų į mūsų filmoteką. Tikrai taip, ir jeigu norite konkrečiai, užburtas kalnas, rekomenduoju ateikit. Daiva, o čia suaugusim ar vaikam? Nes, žinai, jeigu vaikam, tai... Tai yra vaikam, bet iš tikrųjų dariau suaugusims. Užburtas kalnas, spektaklis vaikam, bet suaugusim Kauno valstybiniame Lėlių teatre. Turbūt vienintelis bus toks indėlis į mūsų filmoteką, bet labai įdomus ir originalus. Andriu, ačiū už šį vakarą. Ačiū už puikias istorijas. Ir prisiminimui apie Kelmę. Apie kanklės. Ir gal reikia išmokti grotom tom kanklėm. Jau būtų metas. Ačiū visiems šiandien. Ačiū. Andrius Žiūrauskas. Šį vakarą buvo pas mus. Dar šiandien.